Kai pamatyt, ar koks kreivarankis krapštėsi prie variklių. Tai va, tai vienas nepriverštas veršiukas, tai kitas. Viskas palaida, belė susukta. Gal tingėjau, gal nepatogu prieit buvo. Turim čia tokią KEM6 323, kur realiai yra 2,5, tik tai, žodžiu, 1,25 kW, nu vienu žodžiu. Užslopintas 2,5 galima sakyti. Na bet esmė, kad turim čia tokį pašalinį garsiuką, kurį dabar puikiai mes galim išgirsti. Toks labai nuostabus ausiai. Na ir vieni meistriukai nustatė, kad varikliui yra ragai ir pasiūlė keisti variklį arba įsipilti daktarėlių ir dar važiuot. Na taip nutiko, kad prasuko pro mane dar pasikonsultuot, tai aš taip manau, kad čia visiškai nesu varikliu pačiu susiję ir taip spėjau, kad čia bus išmetimo kolektoriaus tarpiniai prapūsta tik tais. Tai žodžiu, manau, ardysim ir žiūrėsim. Kodėl aš taip manau? Už tai, kad užsikuria variklis normaliai, traukia normaliai, jokių misfairų nėra, lygiai dirba. O čia grinai kažkur tai kompresija, kaip muštų toks garsas. Na ir nuėjome išmetimo kolektoriaus, galim matyti, kad čia yra įtrūkę, tiksliau sakant, galim matyti, kad čia išmetimo dujos biški praeina. O kaip pasitikrinti, jeigu nesimato, arba šiaip ten perkam ir reikia ne keurų, tai tiesiog purkštenam kokiu nors tarkim varžtu atlaisvintoju ir taip kuo puikiausiai matosi ar keuro ar ne. Pažiūrėjus iš kitos pusės. Dar prie progos pasitikrinam lemdo zandus ar normaliai veikia, kurį laiką pakaitinus ir pasijungus voltmetrą matosi, kaip šokinėja nuo 0 iki 1 volto. Na ir va, tai pasitaiko, kad supranti, iš pirmo karto nenustatai gedimo, bent jau tikrojo. Tai ką mes žodžiu ten, sudėjom kolektorius kitus, dabar aišku ten buvo įtrūkę, tai dabar jau neįtrūkę, tai čia labai gerai, bet tas garsas visgi ne iš ten buvo. O pasirodo buvo iš to, kad žvakė buvo šešta atsisukus, tiksliau, nu aš jos dar neprisukau, dar reiks išsukti pažiūrėti, kaip ten atrodo, bet esmė galim matyti, kad čia visur yra gan nu, šviesu. O ten yra taip tamsoka, tai reiškia praleidžia žvakį. Nu, aš čia jau tą įsitikinau, tai kad tą žvakę tiesiog įdėjau raktą ir žiūriu, kad nesukinėjasi, vabale kaip. Tai žodžiu, praktiškai garantas, kad jau šito švaksėjimas buvo. Aišku, gerai, kad neiššovė jos. Tai dabar ant greičio pabandysim, mes ją biškį daveršti arba, nu, pirmiau užsuksim, pažiūrėsim, kaip atrodo. Bet manau, viskas čia bus gerai, čia tik daveršti reikia ir viskas. Žvakė atgyvenus, tai kaip matom normaliai, centras net ovalus pasidaręs ir kontaktai labai jau toli nuo centro nudegę. Tai manau pakeisim žvakės, to labiau, kad dar čia dujos yra, tai irgi tas labai įtakoja ir darbą, ir sąnaudus, ir taip toliau. Ant greičio pasižiūrim, ar padėjo. Padėjo, tik tai šitas išgazdino gaidžiukas. Tai vat, biškį pigiau gausis, ne visą variklį keisti. Nu, va čia yra viena iš tų greičių dėžių automatinių, kur man visai patinka. Nes jinai greitai tos bėgius junginėja ir maždaug bando nuspėti. Pavyzdžiui, dabar ant S-modo ir jisai laiko tiesiog aukštas apsukas. Taip sakant, pasirengęs yra vyras. Tai va, tu savo įsijungia ir esi pasirengęs. Jis gazuku ir važiuoja jinai iš karto. Ten tos bėgius žodžiu esmė, kad žymiai labiau užlaiko. Tada galima pačiam junginėti. Ir esmė, kad jinai junginėja tos bėgius normaliai, nu, greitai. Tai vat, kas irgi yra smagu. Tai vat, mes, pavyzdžiui, įsijungiam antrą bėgį ir paklausykit, kaip greit perjungia bėgį. Na, su tokia dėžė jau galima važinėti. Tik tai nežinau kodėl, bet jinai man biškį per daug užlaiko, ta prasme, per daug užgrėžė iki raudonų. Jeigu, aišku, jinai važiuotų dar tą mašiną, nu, ta prasme, iki tų raudonų apsukų, kad ta trauka normaliai jaustųsi, o ten jau ties tom, ten nežinau, kiek čia 6,5 ar kiek ten jungia tą bėgį, esmė, kad jau ta trauka sumažėjus būna, jau ten tiek netraukia ties tom apsukom ir tą bėgį vis tiek dar palaukia, nu, nežinau, gal taip visgi ten ir geriau gaunasi, bet esmė, kad jau tai jau. Vos neribotuvo laukia jisai. Tai va, tu principas šitos dėžės yra double clutch, taip sakant, dvi sankabos, tiksliau, nu, kaip ir dvi galima sakyti. Ir galima sakyti dvi greičių dėžės,
kurioje vienoje dėžėje galima sakyti yra pirmas, trečias, penktas ten, o kitoje dėžėje antras, ketvirtas, šeštas ten, žodžiu, nu, priklauso kiek bėgių yra. Tai esmė, kad gaunasi, kad viena sankaba persijungia į vieną, taip sakant, pusę greičių dėžės, kur jungtas pirmas bėgis. Taip mes važiuojam ir tada kita dėžė per tą laiką jau antrą bėgį būna įsijungus ir laukia, kol suaktyvuos jos sankabą. Tada gaunasi pirmos dėžės deaktyvuoja sankabą ir automatiškai iš karto prie kitos prilimpa dėžės ir gaunasi kita jau, kadangi pasirengus yra antram bėgiui, tai už tai mes gaunam tą tokį ant greičio perjungimą to bėgio. Nes iš karto tik tai pum ir iš karto jau antrą bėgį mes turim. Tokios dėžės yra greitesnės už bet kokį žmogų su mechaninė dėžė sėdintį. Bet aišku, tas man, asmeniškai man smagumas pačiam įginėti bėgius vis tiek nepranauksta. Čia tik tai dragus ar ten lenktynės nulėkęs, čia išnaudosiu šitą tą tokį vat, ten, tą sekundės dalį, kur tau jau čia baisiai reikia. Čia normaliam ir tikajam realiai nereikia ir man asmeniškai maloniau pačiam įginėti bėgius. Ir dar vienas dalykas, aišku, ta dėžė nenuspėja taip jau 100%, kaip tau ko reikia, ten pavyzdžiui, tu važiuoji ir čia dabar tik užmynei, ir va, pavyzdžiui, laukiam, tik dabar įjungi bėgį, nes, nu, jinai nežinojau, kad tu dabar užspausi dugną ir reiks patį žemiausią bėgį jungti. Nu, tai, žodžiu, bet čia, šiaip jau iš automatų, nors čia tokia kaip ir mechaninė su automatiniu valdymu, tai šita dėžė nebloga, jau aš šitą jau užskaitau kaip ir. Aišku, nieko nesakau, dėžės tus kaip dėžės, jos yra geros tos visos tradicinės hidraulinės, bet jinai tiesiog, nu, man asmeniškai užknisa, kad jinai nežino, kas darosi, tai užspaudė gazą, jinai ten nesupranta, kas darosi, tada jungia tą žemesnį bėgį ten, ramiai pradedi važiuoti tą bėgį laiko pusę valandos ten, vien žodžiu, ten, jeigu spaudė atleidė, vėl ten nesuprasi, ką jinai daro, nu, nes jinai nespėja tiesiog ir nežino, ką tu nori daryti. Keičiam vaginę apatinę variklio pagalvę, čia daug vienai yra iš dviejų dalių. Tai kaip matote, yra išperstai abu galai, taip sakant, vienas nu, išperstas, kitas suplyšęs. Radome nuostabiebiškai sutvarkytą išmetimą, kažkas labai puikiai pasitelgė savo fantaziją. Jungtis ant jungties sudėta, susukta ir dar suvirinta, bet vis tiek leidžia. Turim čia tokį M6 su M54 varikliu 2,5. Čia yra kuro filtras, toksai mandresnis, šustresnis, brangesnis, kuriame yra integruotas kuro slėgio reguliatorius. Ir čia dar su vakumu jisai pasikelia biškį slėgio, kai duodam gazą. Tai vien žodžiu, čia mes radom tokį dalykėlį, kad čia yra, nu, žodžiu, nieks nevyksta, kai jokio čia vakumo nepaduoda, nes tiesiog, kaip matom, čia yra nutrūkę. Tai įdėsim naują šitą vakuminę žarnelę. Ir beje, kas čia negerai, tai kad, žodžiu, traukos nėra normaliai ir pulsuoja apsukus. Nu, dėl apsukų pulsavimo, tai čia gali būti ir gal dar kitas klausimas, bet dėl traukos, tai aš įtariu, kad yra galimybė tikrai. Taip, kad užmėsim naują silikoninę žarnelę visam gyvenimui ir žiūrėsim, kaip jinai čia važiuoja. Dar filtrą šiaip greičiausiai keisim, nes jisai, kaip matau, čia tikrai ne pats naujausias yra, o kai dar yra integruotas reguliatorius ir jisai dugne čia guli, tai, žodžiu, visai neprūšau būtų pasikeisti. Nors ir jisai yra nepigusis reikalas, bet ką darysi? Kadarysi, nieko nepadarysi. Ir beje, kadangi čia buvo nesandaru, tai į vidų pateko drėgmės, čia praktiškai garantuotai vis tiek kažkiek tais, ir visai vien nuo drėgmės tos vidui patekusios tas reguliatorius galėjo, žodžiu, dabar grybą pjauti. Taigi pravažiavus vis tiek netraukia, ką dabar pabandysim pažiūrėti, kiek senas filtras sukelia slėgio, taip sakant, tas reguliatorius jame, ir paskui pakeitus filtrą kiek naujas. Tai jeigu, aišku, čia labai mažai sukels slėgio, tai tada ir taip, aišku, kad čia jau negerai. Ir pažiūrėsim, tai įjungia degimą, nes atrodo, kad visada suveikia sirbliukas, kiek čia junginėjau pirmai. Tai turėtų čia labai normaliai mum parodyti, kiek čia tos slėgio sukelia. Kaip matėm, sukelia apie 2 barus, o turi sukelti 3,5, nu tai skirtumėlis neblogas. Įsitikinimui įdėkim naują ir pažiūrėkim, kiek su nauju užkelia. Kaip matėm, slėgis vis tiek nesukilo, vis tiek 2 barai ir taip kažkaip labai jau išpolėtų jį užkėlį. Ir išsiaiškinom dabar vieną tokį dalyką. Supranti, įjungiam siurbliuką čia prie kompą. Girdim, kaip jis ten zyzė.
Čia yra atjungtas grįžtamas. Kiek yra virslėgio, šitas vožtuvas atsidaro ir tada grįžta į baką atgal. Kaip matote, aš jį atjungiau, nu, ta prasme, iš pradžių aišku atsargiai pasižiūrėti, ar sugrįžta kuras. Ir nesugrįžta, reiškia, kad mūsų slėgis nesukyla ne dėl to, kad čia kažkas reguliuojasi ne taip, o dėl to, kad pats siurbliukas nesukelia slėgio aukštesnio, negu kad atsidarytų slėgio reguliatorius. Tai taip sakant, jisai tik tai vos, nu, virš 2 barų šiek tiek sukelia pats siurbliukas, o mums reikia 3,5, atrodo, lyg tai sakiau, šitas reguliatorius. Tai reiškia, jis turi kelt tikrai virš 3,5 ten užsimerkęs, tuo labiau, kai gazą nuspaudi, tai dar našumas ten, žodžiu, nu, pasileidžia čia, taip sakant, ir turi dar kompensuot, nu, vienu žodžiu. Esmė, kad siurbliukas bakė yra lavončikas. Net kartais juokinga pažiūrėti, kiek patobulėjo technologijos per tam tikrą laiką. Kaip kad, pavyzdžiui, siurbliukas tas pats našumas, tas pats slėgis, viskas tas pats, tiesiog pakaitalas, o dydis praktiškai dvigubai mažesnis. Na ir pažiūrėkim pakeitus kuro siurbliuką, kas dabar vyksta. Na va, girdim kaip netgi bake sugrįžta kuras. Virš 3,5 laiko, nu čia aišku už tai, kad nėra progos, atsijungiau 3,5 reguliatorius laiko. Žodžiu, va tai va ir turi būti viskas čia. Toks pastebėjimas, kurį pastebėjau jau gan senai, tai kaip skiriasi vat Audi ir BMW, ta prasme, nu, projekcija, nežinau kaip pavadinti, nu, tiesiog taip kaip sugalvota yra sudėliot viską. Tai, nu, nežinau, pavyzdžiui, vat BMW, tai priekinis ratas yra išneštas kiek įmanoma į priekį. Gaunasi, kad dėl svorio centro, taip sakant, reikalų, kad svoris, ta prasme, kuo labiau būtų pem ant pem, nu, tipo, paskirstytas tolygiai. Ir gaunasi, kad tada, nu, kaip, nežinau, pastebėjau ar nepastebėjau, tai buferis BMW visada praktiškai būna čia labai trumpas. Iš tikrųjų, E39 ne pats geriausias pavyzdys, bet esmė, kad, nu, tiesiog, vat, ratas gaunasi visai netoli to priekio. Šitus vat Audi iškart matom, kad yra žymiai platesnis, ta prasme, nėra ratas, kad labai į priekį išneštas, kaip ir galim pagal šitą vietą irgi spręsti. Ir dabar žiūrint į variklį, tai vėlgi variklis yra padėtas praktiškai per vidurį su ratu žiūrint. Taip sakant, šiaip jau orientuojasi BMW visada variklį kuo labiau į galą, ta prasme, vėlgi dėl to svorio centro, kad labiau link priekio būtų. Ir aišku, čia yra ir, pavyzdžiui, vat, kaip žiūrint į Audi, tai visiškai kitaip. Variklis stovi čia, o ratas ši čia, tai praktiškai variklis kabo priekyje, o priekyje ratų, ta prasme. Tai vėlgi dėl ko Audi taip daro, tai štai, kad jiems reikia įdėti dar, kad greičių dėžė būtų 4 varomų, tai ir priekį, kad varytų, vat, būtent dėl priekio to varomo, kad nereiktų, kaip kad, pavyzdžiui, pas BMW tai būna iš greičių dėžės. Eina išilgai, tai eina razdatkė, ta vadinama tokia, iš tos razdatkės eina kardanas vėlgi į priekį ir tada yra reduktorius, kur jau priekinius ratus varytų. O pas Audi tai gaunasi, kad kai yra dėžė išeina, tai iš karto už tos dėžės eina pusašiai čia dar į šonus ir tada jau į galą eina kardanas. Tai kaip kad, pavyzdžiui, kad čia vat į šonus galėtų tie pusašiai išeiti, tai jiem reikia kuo labiau variklį į priekį nustumti. Čia aišku kenčia tas svorio centrui, bet gal jie kitur kompensuoja tą svorio centrą, žodžiu, nežinau, nu, esmė tame, kad visgi už tai ir tas ratas yra daugiau link galo, variklis daugiau link priekio, kad būtų įmanoma tiesiai iš greičių dėžės pusašį įvaryti į ratą. O čia vat kaip matot, kaip BMW, nu, tai kaip tu ten tą pusašį tiesiai įvarysi, jeigu gautųsi, kad jisai pusašys ties čia išeitų vienas galas, tai čia taip skersai nieks nedarys. Nu, vienu žodžiu, bet čia yra visiškai kita, kaip pasakyti, nu, visai kiti galbūt tikslai. Ir vat šiaip įdomu, tiesiog yra kaip skirtingai yra išspręsti dalykai. Nors atrodytų, nu, mašina kaip mašina, bet jinai visiškai su kita mintim yra gaminta. Aišku, Audi yra su quattro mintim iš karto automatiškai pirma mintis, kuri būna atėjus, kai pradeda tą mašiną daryti. BMW, tai aišku, kad galas varomas, tai jiem automatiškai daug kas keičiasi. Bet čia vėlgi nėra, kad čia gerai, čia negerai, bet tiesiog skirtingai.
Ir kvatro, pavyzdžiui, vėlgi kitaip reikia, kad ta mašina reaguotų. Galbūt nebūtinai toks pat svorio pasiskirstimas yra idealus kažkoks tai visiem variantam, ir priekiniam, ir galiniam, ir visiem keturiem. Vienu žodžiu, turi visi savo mintį, ją yra pakankamai gerai išgludinę ir, taip sakant, kiekviena mašina turi savo paskirtį, kurią atlieka puikiai. Na gal ne visos mašinos aišku tokios yra, bet vat kaip, nu nežinau, kaip kad pavyzdžiui Audi su savo quattro galiu pasakyti, kad tikrai ima ta prasme viršų. Bemas su tuo savo charakteriu, žodžiu, tu griežtu ten. Vienu žodžiu, kiekvienas turi savo tą arkliuką. Ir jeigu neturėtų, tai nieks nepirktų ir turbūt nebūtų tų karų Audi prieš BMW. Nežinau, kodėl nesusitarė tie Audi fanai ir BMW fanai, kad čia yra visiškai skirtingos mašinos ir čia tas pats kaip sakyt, kas skaniau yra bananas ar apelsinas, vienam tas, nu skonio reikalas, taigi žmonės. E39 3 litrių dyzelis nesikuria, supranti. Jeigu ant purškalų užsikuria kaip ir normaliai, gazuojasi, viską atrodo taip plius minus, ant laisvų nelabai nori dirbti, užgęsta dažniausiai. Tai padarėm purkštukų grįžtamų, taip sakant, testą, radom, kad gaunasi jau vien sukant starterį, labai greitai per šeštą purkštuką privarė kuro per grįžtamą, tai reiškia, kad nesukelia slėgio, o kad slėgio nesukelia mes matėm ir per kompą, bet dabar matom, kodėl jau nesukelia. Bemvuko N47 variklio grandinės, keičiam jas. Šito variklio jau stovi jos gale. Kaip galima matyti, apatinė grandinė jau padilus, kaip jau darosi tradicija. Įtempė jas nemažai išlindęs. Ir šliaužiko kraštas jau beveik liečia grandinę. Dar šitam variklyje priešingai nei senesniuose yra balancyrai, netgi du. Jie per dantratį sujungti su alkūniniu velenu, tai balansyra aišku, kad balansuotų ir mažiau drebėtų variklis, tas dyzeliškas 4 cilindrų drebėjimas mūsų puikiai žinomas, va tokiais būdais yra slopinamas. Netikėtai nelauktai Erikučio mašina kažkaip tai sumąstė pagest. Žodžiu, važiavom tiesiog iš Kauno ten mes ir taip paėmė ir atsisakė dirbti vien cilindras, ar tai du cilindrai, nesuprasi žodžiu, taip labai įdomiai. Žiūrėjom, kibirkštį duoda į visus, viskas normaliai, supranti. Kurą atrodo irgi kaip ir duoda, bet nu dar ant klaustuko yra tas dalykas. Toliau dar kas įdomu yra, kai atjungiu vieną žvakę, tai atrodo, kad net geriau dirba negu kad pajungus, bet kaip ir normaliai vis tiek nedirba tie cilindrai, nors ir kai atjungi, pagerėja dar žodžiu, atrodo reikalas. Tai tas va žodžiu dabar krypsta link to, kad galbūt išmetimas susikišęs, nes taip lyg tai, kad kaip ir šnypštų toksai tai šnypštimas prie išmetimo yra taip, kai dirba. Kitas variantas lenda zonas galbūt, ten laidai užsikabino kažkur, kažkas nutrūko, ar tai drėgmės gavo ar ką. Dabar dar po nakties pabandysim užkurt, nežinau irgi kaip dirbs, gal dabar dirbs gerai tarkim. Irgi variantai visokių būna, tengi galėjo drėgmė kažkur patekti, nes lijo. Bet kokiu atveju įsivarysim į garažą ir pabandysim pažiūrėti lambda zondą, pabandysim atjungti išmetimą ir pažiūrėti, kaip dirba, jeigu dabar nedirba. Tai pažiūrim, kaip dabar. Kaip matote, ir kuriasi labai keistai, kaip atrodo, kaip ir kerta variklį. Ir nedirba. Galim puikiai matyti pagal šitą drebantį bumbulą. Ir va ties išmetimo toks garsiukas. Nu nežinau, dar nesu tikras ar čia jūs iki čia gali būti, bet esmė, kad toks šnypštimas biškis. Tai esmė, bet kokia atveju dabar varom į garažą, pažiūrėsim, kaip ten lemda zando laidai, visi atrodo viską, kaip ten kas. Ir galbūt kažką rasim. Jungiam išmetimą, einam pažiūrėti, kaip dabar bus. Aišku, dar gali būt, kad mūsų katalizatorius užsikišęs, tai mes jau dabar neatjungim, nes jisai prisuktas jau ten arčiau variklio, kas biškį sunkiau prieit. Bet vis tiek pabandom pradžiai čia atsijungti. Nu, nežinau, tiesą sakant, man tai mažokai garso, kaip kad nėra išmetimas, nėra nieko, tik katalizatorius slopina garsą. Tai čia taip, gal per tyliai sakyčiau, tai gali būti gal ir katalizatorius susikišęs. Vienu žodžiu, turbūt, kad kapstysimės arčiau ir nuiminėsim ten tą antrą dalį. Tuo pačiu dar, kai nuimsim, tai lemdo zondą išimsim ir patikrinsim. Erika, radau tavo galvutę. Išėmėm katoliuką. Galim dabar bandyti toliau, o dabar tai jau baubs tikrai.
Bet mums svarbiausia, aišku, kad nebaugtų, kad jisai dirbtų. Tai pažiūrim. Ir tikėkime, jis padės. Nes dar suknisti varžtai nulūžo, į kurio kolektoriaus sukasi tas katalikas. Tai žodžiu, iš esmės reiks išmetimo koliką imti bet kokiu atveju. Nu, nelabai padėjo, nelabai. Tai nelabai ir gerai tada. Nes prisidarėm dar papildomų darbų. Na ir pasiknisom, paieškojom, nieko gero neradom. Esmė dabar tokį testuką įdomų padarėm. Kadangi gaunasi, kad dažniausiai, ta prasme, mašinuose, ypač senesnėse, naujesnėse, jau ten žiūriu protingiau dėl ekonomijos, ekologijos reikalų. Tai, bet šiaip jau yra nu, pigiau padaryti, tai kad vienu metu. Čia va nors ir rytėta uždegimo yra tokia kaip ir va atskiri nu, laidai, arba kad ir kai būna ir atskirai po kiekvieną rytę ant cilindro vis tiek būna sujungtos tos rytės, realiai nu kompas ta prasme duoda vieną signalę vienu metu, duoda keliom rytėm, nors yra aišku vienas cilindras, tik tai dirba vienu metu, bet taip kaip sakiau paprasčiau padaryti ir už tai taip yra, taip už tai ir starleto, kaip pavyzdžiui visi purkštukai ant vienos linijos sujungti yra, ta prasme vienu metu jie purškia kurą. Nu, vien žodžiu, tai čia taip ir kibirkštis. Gaunasi, kad vienu metu duoda ir antram, trečiam, ir toliau kitu metu duoda pirmam, ketvirtam. Tai taip sakant, gaunasi, kai šitas jau pakyla suspaudžęs kurą, tarkim, ketvirtas, ir jam reikia kibirkštį paduot, kad sprogtų. Tai, nu, taip sakant, paduotų kibirkštį. O šitas tuo metu būna nepakilęs, kad suspaudęs kurą, o jisai išmeta, ta prasme, dujas. Toks taktas, ta prasme, nu, keturi taktai kaip yra. Tai žiūriu, irgi jie, ta prasme, abu yra pakilę, pirmas ir ketvirtas, antras ir trečias nusileidę. Šitas gaunasi, kad kibirkštį duoda, kad, taip sakant, jau sprogimas būtų, o čia gaunasi, kad vis tiek kibirkštį duoda, nors čia yra išmetimas vyksta ir čia vis tiek nieko neuždega, nes nėra kam čia degt, bet tiesiog, nu, tai padaryta yra, kad jiem paprasčiau padaryti, pigiau padaryti, kad vienu metu darytų kibirkštį dviem, negu kad keturiem, nes keturiem reikia dvigubai daugiau, taip sakant, kompiuteravimo galios. Nu, vien žodžiu. Tai ką mes padarėm? Šitie du nedirba, arba kitaip sakant, keistai dirba cilindrai. Nu, tai šiaip nedirba, nu, bet esmė, kad kai atjungi, tai net geriau atrodo. Tai ką mes padarėm, tai dabar čia žiūriu visus, aišku, jūs čia dabar numetim, atjungim. Pirmiausia, pabandžiau šitus du išlupęs. Trečią ir ketvirtą paimt ir iš trečio pajungti antrą, o iš ketvirto pajungti pirmą, nes vis tiek gaunasi tuo pačiu metu kibirkštį duoda. Bet nieks iš viso absoliučiai jokios gyvybės nėra. Net, nu, ta prasme, nebando griebti, nes, nu, ant vieno cilindro jau tu turi girdėti, kad jisai kažką bando griebti. Tai žodžiu, tada, ką mes padarėm, tai kadangi šitas pirmas labai trumpas laidas, tai mes jau į ketvirtą tikrai nepajungsim. O iš antro į trečią mes galim pajungti. Tai pradžiai dabar pažiūrim, kas vyksta, jeigu mes pajungiam į antrą, į vietą. Tik vieną cilindrą, reiškia vienas cilindras turėtų bandyti dirbti. Pabandom iškurt. Tai va, vieno cilindro, taip sakant, mopedas gaunas. Dabar iš antro, taip sakant, tą antrą apyplaidį pajungiam į trečią. Ir kadangi jie vis tiek vienu metu duoda ir trečiam, ir antram, ir trečiam kibirkštį, tai reiškia, kad turėtų lygiai taip pat dirbti dabar ant trečio cilindro. Pabandom kurt. Kaip matom, dirba. Tas pats mopedas. Taigi, reiškia, jeigu su antru apyplaidžiu dirba ant trečiam cilindre, tai reiškia, kad su trečiu pyplaidžiu dirbs antram cilindrį. Pirmiausia, pabandom jo vietoje pakurt. Nežiūrim, kas bus. Jokios gyvybės, nei truputėlio nieko nekabina. Nu tai ką, realiai jau ir taip aišku, kad čia kažkas negerai su kibirkštim. Nors ir kibirkštį žiūrėjom, tu prasme, žvakę ten išsėmė. Kibirkštį duoda. Ir tam atrodo panašiai tą kibirkštį duoda, bet vat, na, ją galbūt nelaiko arba per silpną duoda ir neuždega kurų. Nu, esmė, kad neuždega kurų. Tai realiai jau kaip ir viskas aišku praktiškai. Ir, žodžiu, rezime, tai bus greičiausiai, kad ta rytė bloga.
Nes čia vis tiek tai ritė signalą duoda vieną, nu, tu prasme, du signalus. Vieną, kad duotų pirmam ketvirtam, antrą signalą, kad duotų trečiam ir antram. Taip, kad signalas ateis, nes gaunasi vis tiek duoda pirmam ir antram. O jie yra skirtingi signalai, tie patys signalai eina ir trečiam, ketvirtam. Taip sakant, dubliuojasi. Tai esmė, kad vis tiek ritė bus bloga. 99 procentai, sakyčiau. Nu gerai, 90, negalima taip jau garantuoti, nes čia gali būti ir kosmosų visokių, kaip būna su elektrum, bet reikia ryte, manau, keisti ir viskas. Gaila dabar, kad tą išmetimą blemba, reiks vis tiek dabar išmetimo kolektorių lupt, kad tuos varžtus išsukt likusius galiukus, kurie nulūžo gaidžiukai. Sėkmingai nuėmė išmetimo kolektorių. Ir šitus gaidžiukus reiks bandyti kažkaip išsukt. Greičiausiai reiks virint bandyti veržles ir tikėkimės, kad išsisuks. Gal čia nėra taip jau įsėdę baisiai. Na ir iškrapštymą bitas pilkutės vieną pavyko išsukti tiesiog. Čia su tokiu rusišku įrankiu, su įdomiu. Jisai kartais visai neblogai pasitarnauja, tiesiog taip sukėjusiai automatiškai užveržė. Na, o kitas tai žodžiu prasisukinėjo viską, supranti, pirmyn atgal, bet va daugiau nepasisuka ir viskas, nes kažkur ten kažkas užsitrėdė viduj sriegio ir žodžiu neišėjo užsukti. Na, tai žodžiu, gražiau, nes jeigu virint, tai vis tiek privirins irgi sukiosis, bet vis tiek neišsisuks, nes kažkas ten viduj nesuprasi įvykęs stebuklas ir už tai neišsisuka. Tai žodžiu, pragręžiau, prasriegiau iš naujo ir viskas. Ir padarėm čia dar kiaurai, nes žodžiu, gavosi, kad nu, čia tokia vieta, kur nelabai išėjo normaliai paskui prasriegti ir pragręžti, tik tai grąžtų laužymas būtų buvęs. Tai tiesiog numečiau, nes čia nežinau, aš nelabai matau prasmės čia to tokio, koks čia buvo tas pimpis padarytas, toks išlietas. Nu, gerai, aišku, čia sutvirtinimas kažkoks tai greičiausiai buvo, bet jau dabar jau jo nebus, nes, nu ką, kitaip, kitu atveju išmestą, tik tai būtų galima buvę. Dar biskį čia tyliai, Erikui nežinant, reiks sutvarkyti spynelę kapatų. Iš čia biškį stringa ties čia. Baisiausiai surinkom išmetimą, uždėjom kolektorius, kad čia bakelį vietas. Erikas įmetė naują ritę, žvakes deda. Tai lipsim į viršų, bandysim kurti jau greit. Na, viską sumetėm, pažiūrim, kaip čia jisai dirbs dabar. Arba šis, ar užsives. Nu, sakyčiau, gerai, biškį paburbuliavo, bet tai nėra ką norėčiau, viso ko velnio buvo. Ir dirba kuo puikiausiai.